Labas vakaras visiems, dar kartą sveiki. Vilniaus Siemens arenoje Kauno Žalgirio vizitas ir Vilniaus ryto ekipa. Be jokių nuostolių, kaip ir žalgiriečiai. Reikia pradžiai pabandyti vienam apsiginti prieš Loverną. Koks bus perdavimas Arnui Butkevičiui. O Grigonio šiurkštynė. Baigėsi Žalgirio puolime. Kisingas greitajame išpuolyje iš toli. Puolimo uraganą, kurį LKL demonstruoja. Grigonis įsirėžė į varžovą, numeta kamuolį Heisui. Šis į baudos aikštelę ir iš viršaus. Pirmieji Žalgirio taškai. Heisus paliko laisvą kelią Dimitrijui Jacksonui. Dabar Lovernui gerai įmestas kamuolys. Jokubaitis įsirašo rezultatą. Ne. Luko labai blogas sprendimas. Kristas Makala greitajame puolime. Uraganinis puolimas. Kūnas net negalvoja apie tritaškį. Masturija. Lekavičius geras šansas jam. Trys taškai. Pasakoti intensyvus krepšinis. Augustinas Rubitas iš trijų taškų zonos. Turėjo Marės laiko prisitaikyti. Jokubaitis Heisui. Grigonis iš toli. Ir taiklus metimas. Elskilė. Leidžia veržtis. Gerai pastebėjai. Lekavičius visiškai laisvas ir čia, atsimeni, toks žaidimas kažkada skylė sienoje. Tai teikia galimybę jiems atakuoti ir aikštės kampo patai. Nu, o čia jau Žalgirio gynybos klaida. Ir Pustys tarp kitko sulaikė Roką Jokubaitį. Turi taškai. Ir perima kamuolį dabar. Kristas Makalas skuba į priekį, vienas prieš vieną. Ir atrodo, kad na nesąmonė paleidė vietą aikštelėje. Čia 3 sekundės ryto takai, Arnas Butkevičius arčiau krepšio, sunkus metimas, yra taiklus. Pasisekė, Rubitas gynėsi. Jeigu aikštelėje matytume dar ir Efodą su Morisu Enduru, kas jau greitai atsitiks. Ir Marius Grigonis lygo. Žalgiris, žinoma, čia jau bandys išnaudoti jėgos pranašumą, nors pagelbėjo Mindaugas Girdžiūnas. Milakniui numestas kamuolys, 3 taškai. Ir dar pražanga. Galėčiau, ar Ekoda, ar Endura galėtum galbūt tikėtis ten įmesti kamuolį. Į baudos aikštelę, bet šiuo atveju. Krepšininkų rytas, kurie rinktų labai daug taškų. Ir Milaknis. Pavaišina tritaškių Dimitrijus Jacksonas. Jis pasaugo savo laikę Butkevičiaus pagalbą. Oi. Jau rytas turėjo veikyčiasi kauniečiai ginamaisiais. Jacksonas. Taiklus metimas iš toli. Manau ir Senka išseko kai kurių ryto žaidėjų jėgo. Aha, pačia vienas tų pavyzdžių. Kiek ilgai laisvas. Vis dar turime galimybę stebėti krepšinį su tiek daug žiūrovų. Palinkėti visiems saugaus krepšinio pirmiausiai. Ir krepšininkams kėlinio. Paskui jau pamatėme visišką Žalgirio dominavimą. Lydeka dar padovanoja kamuolį varžovams ir viskas. Aidi sirena, galutinis rezultatas 80. 4,72.